petugas. Нет, не мера, куда его подарить. Эти кадры стоят. Блямба, там ты обсинялки, сакикем, коновин, не тим. Ir ten, atrodo, reiktų kažkur važiuoti. Atrodo, kai ten kažkur tas Ignas, man atrodo. Jo, kaip ir ano pusė. Važiuojas? Lamba. Čia niekur važiuoti nėra. Kukam čia nieko, ko nėra. Kaip tiek tenai kažkas įvyko. Okay, let's go then! Reality. Galim ir čia, galim ir čia. Čia yra taks aplionk, tai va reikia aplionk, tai va pažiūrėti. Čia fontanas turėtų būti, bet jis neveikia, tai, si, neveikia fontanėro. Žiūrėk, čia možno kartu atsikelti, tai, kitą pusę.
blemba, man tai... Nusikelkit kamerą, paskui man palaikys jos vidę čia. Man rankienas tik pasimėtų. O kur važiuosim? Man atrodo, tuo pusė aplenkti. Čia tisaus neprilyt nieko praktiškai. Važiūrėkit kokie kalniukai, no? Smėlis dabar gal biškį klimti. Važiuojate? Labai daug šakų čia nai. Važiuojate? Primylė, važiuoja, nematau. Ai, čia irgi gali. Va, aš pedalas. Tai gerai, tik žiūrėka nesiektų tų blemba pedalų. Problem žiūrėt, tas pedalas blemba siek ir gyvint tada. Važiuoja rimbylę, nematau. Važiuoja, važiuoja, tai ar jie būtų. Žiūrėk, atsirgi nu va. Ant šaknų užvažiavę. Sitam šaknį. Turim apvažiuoti aplinkui mes. Nu jau baigiam apvažiuoti. Pusę kelią. Tik čia nedidelis. Žeriuks kažkoks. Kažkokia aikštelė didesnė. Nu, čia nežin, ar užvažiuosit, neužvažiuosit. Biškį sunkiau, įdomiau.
matau tiltą jau. Va, vaudykla graži. O čia per smėlį nelabai važiuoja. Blemba, kiek čia važiavimą būtų, jeigu norėtum važiuoti. Nu. Ir ten kažkoks taksai. Si? Ei! Tiltą atgal pas babas, pas babolėti mūsų. Babolytis, mat, į navigaciją nusimošiom, da, kas pasiklyst kartas. Visokių bajerį su juom tenai. Ir vėl pišklinoji kažkur. Važuoja? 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 Važuoja, nu, kas jau yra? Važuojat, nevažuojat, kas jums yra? Ką? Ne čia, nu čia gal tu važiuojat, čia kur važiuojat. Aš skop, tik atsibost, aš pavargstu jūs. Lašėlį krenta, čia nudanga, tai čia nemėgė, nesakai. Ar nemėgė? Nemėgė. Tada kažkas stadion. Ne, ble, man nuždau bus krenta. Viską važiuoja dabar, žiūrėjom. Pats nuždanas, čia. O, žiūrėk, stadion kažkoks yra. Ty? Stadionas. Kas? Stadionas. Nu čia leidžias, kaip ten per tau. Ežina leidžias. Ai, iš tos čia, ne? Iš tos čia. Važiuosim kažką takų.
mes šitį grįžam atgal. Mes iš ten atvažiavom. Jo, grįžam, viskas aplinkui atvažiavom. Taip, žibabulytis atėjai, čia buvo nebuvo atėjai. Jo, grįžam, ratą padarėm ir grįžam. Si? Važiavam ratą ir grįžam. Ko žindavo, važiuojam pas bubulėtis žiūrėti, ko jos. Ai va, eim. Važiuojam. Pas juos pasakysiu. Bet mes galime į miestą važiuoti, ne? Ar norim pro mešką? Galim aukštą važiuoti pro mešką dabar, jeigu norim. Aš nenoriu, kalnus važiuoti, man patyri greitai sukraus, nu. Tik į namo važiuosim, mes jau nebebūsim visą dieną. Bet vis tiek. Tai į miestą važiuojam? Va, daugiau ką žino čia. Sukamės, sakau, no. Nemokau, nu, tai aš nenoriu atsitrinkti jų. Aš sapsisiu, si man tiesiai važiuoju. Šimtą kilo nuo namo mes kažkas. Galina. Tai gal dešiniau biš pavažiuoti, kad tu susiteisi. Jeigu nieko nėra, galim važiuoti. Nieko nėra, važiuoti. Nusimašinti čia vartstovų. Informacijos. Čia negeras, iš labai aš nuskau.
Ar ne? Tai dabar gražu, kaip panelyt, visaus. Taigi žinau, nu. Bet mes dar kažkur galim pavažiuoti ir babulytis ateiti. Iki vėl. Kažkur tai pavažiuoti galim. Reikia privažiuoti, nu, kad kažkas gera būtų. Nors toliau kažkaip pavažiuoti. Priežiūra tokie, tas įdomu. Ane? Taip, ką? Važiuojam, interviu paimsim. Iš tą pijauką interviu paimsim, važiuojam paimsim. Iš pijauką interviu paimsim, važiuojam čia. Čia va, rėpti. Nieka nėra, važiuojam. Jum galvytė neapsisakė? Na.
Nes dabar prie mašinas tai būsė. Taigi va. Kur jau nėra visai. Nežinau, tu pasivažinėsim, paaiškiai, jeigu nėra. Ir vien dar mirti, ta važiuoji, važiuoji, žinau. Mes dar važinėsim, ar ne? Dar važinėsim, ne? O užteks? Užteks, kitoj nebevažiuosi. Užteks, pradėt mirksėti, pipsėti, nevažiuoji. Gerai, važiuojame mašiną. Nu, ko žinome, tėtų? Atėjome.